Ok, pradedam pirmą bandymą. Kamera centruota, stovi ant dviračio, įjungtas selfie modas, kadangi Osmo stovi kitą pusę. Pradedam važiuoti. Na ką, kol kas horizontas nenusimušė. Pasikėjom biškį kamerą. Visas horizontas laikosi. Dar pavažiuojam. Ok, pavažiavus gabaliuką. Horizontas kol kas normalus, dabar pabandysim biškį kamerą pasukioti ir pažiūrėsim, ką jis atsitiks biškį kampu pasukus. Nu va, čia matosi akivaizdus griuvimas horizonto. Nu ką, panašu, kad po atnaujinimo horizontas laikosi. Dabar pabandom jungti heading locką. Aha, tai pasirodė, kol nemačiau video grįžęs. Jungsim heading locką, pažiūrėsim, kas sukėjo. Dabar sukėjo dviračio vairą, kamerą nesusikėjo. Važiuojam toliau. Nu va, net su heading locku ir tai horizontas matosi aiškiai nugriuvęs. Na va, čia visai košmaras. Nu va, gerai.